Vėl žais vienas prieš vieną. Čia Osvaldas Mačernis buvo likęs prieš Corey Fisherį, gerokai aukštesnis, bet perdavimo nesulaukė, greita ataka, Gordonas dėjimas iš viršaus. Hudsonas čia dabar daro meškos paslaugą savo komandai, didžiausia deficitą susikūrė Dzūkija, tai matydamas Andrėjus Urlė, pasprašo minutės per traukėlės, atsilikdamas šešiais taškais. Šiandieną nesusiduria su tokiamis, tiksliau susiduria su tokiamis problemomis Neptūnas, kaip ir ten Džermeinas Lovas. Džermeino meilė greitam puolimui čia. Visų gražumų švyti Kėdainiuose. Apskritai reikėtų kalbėti, kad pasitempė tos antrojo turnyro lentelės penketo komandos. Augusto Lima. Dar vienas jo dėjimas į krepšį. Ir štai čia Lukas Lekavičius vėl atlieko rezultatyvų perdimą. Minutės per traukėlės prašo žmogus, kurio vardas Virginijus. Borderis trūpas, jį vaikosi Sirutavičius. Nebuvo kaip įkišti kamulio skučiui. Prieš Lukauskį kitas veteranas Šalingai. Čia Mindaugas Lukauskis deda iš viršaus. Pagavo. Ant greitesnio žingsnio Dainių Šalingą ir Mindaugas Lukauskis. Trūksta dar vieno tokio kaip ir na, antrosios, trečiosios pozicijos žaidėjo galbūt. Na bet, oi, koks dėjimas iš viršaus. Gordonas. Jo man to atkavotas kamuolys. Gordonas lygina rezultatą. Like and share.